Olibet. Lošybos, lošimo automatai. Krepšinio laida ginčai, jūsų ekranuose Kęstas Rimkus, Rytis Vyšniauskas, Donatas Urbonas, kalbame apie Joną Valančiūną sezoną NBA ir Memphis Grizzlies komandoje. Esminis klausimas, kaip vertinat kol kas tą pusmetį atsinaujinusią pilnoje Memphis komandoje ir ar kyla kažkoks nerimas prieš artėjančią mainų termino pabaigą vasario 7-ąją berods dieną, kai Valančiūnas galės būti iškeistas? Na, tai neturėtų būti nerimas. Aš galvoju, kai tu turi kontraktą NBA lygoje, tai nėra nerimas. Na, kad per vieną naktį gali pasikeisti tavo aplinka ir tu gali skristi į visiškai kitą Jungtinių Valstijų galą ar netgi persikelti į Kanadą ir iš Kanados į JAF, visi tai puikiai žino ir supranta, bet svarbiausia, kad yra ilgalaikis kontraktas ir Jonas Valančiūnas įrodinėja, kad jis turi savo vietą NBA lygoje, ar tai būtų Memphis Grizzlies, ar tai būtų kažkuri kita organizacija. Grizzlies, aš manau, kad daug ką nustebino, jie įrodo, kad jie, na, ne šiaip savo atbus sezoną, o pasirodo žaidžia dėl atkrintamųjų varžybų ir šiuo metu pelnytai užima 8 vietą su 20 pergalių. Čia tiek jie turi tą dieną, kai įrašinėjame laidą. Ir Jonas Valančiūnas yra pakankamai svarbi viso to mechanizmo dalis šalia jaunų, kartais tokių dar nepažabotų, neapšlifuotų talentų, kaip Ja Morantas, Dylanas Brooksas ir matome, kad naujas jaunas treneris Tayloras Jenkinsas labai gerai, tvarkingai dirba su ta talentinga jauna komanda, kurioje Jonas Valančiūnas atlieka iš esmės jau ir veterano funkciją. Jį šitam kolektyve turėtume laikyti veteranų, žinančių lygą, ilgai žaidžiančių šioje lygoje. Na, matom, kad išmeta daugiau tritaškių, kurios pradėjo pataikyti labai gerų procentų Jonas Valančiūnas. Gauna kamulį, nemanau, kad gali skūstis labai savo vaidmeniu puolime ir ketvirtuose keliniuose toli gražu ne kiekvieną kartą būna nusodinamas ant suolo dėl gynybos, taip kad viskas atrodo neblogai, jeigu ir lieka Memphis Grizzlies, jis gali su šitą komandą toliau kovoti dėl vietos atkrintamosios ir galimybės pažaisti seriją greičiausiai su LeBrono ir Anthony Davis'o Los Angeles Lakers. Būtų turbūt visai smagi patirtis, jeigu ir mainai. Aš didelės tragedijos nedaryčiau, bet aišku, reikėtų vertinti, kur jis keliasi ir kodėl jis keliasi ir ką ta kita komanda planuotų daryti su juo. Aš atkreipčiau dėmesį į Jono Valančiūno rezultatyvumo progresiją. Jisai pradėjo sezoną su 1,8 taško spalį, po to lapkritį jau 14, gruodį 15,5 ir dabar sausį 17,5 taško. Jo žaidimas atrodo auga ir tikriausiai tuo pačiu blėsta kažkokia galimybė mainams. Dar teko girdėti tokią pakankamai neįprastą priežastį, dėl ko jis galėjo strikti sezono pradžiai. Jeigu jūs pamenat, praleido iki sezoninės rungtynės, nes gydėsi pėdos berods ar čiurnos traumą ir gydydamasis tą pėdą jisai vartoja tam tikrus vaistus ir kaip vėliau paaiškėjo, tai kažkas ten ar tai esą tai supainiojo ar kažką ne tą įdavė, kad tai buvo vaistai, kurie suteikė mėguistumo, kažkokios tai apatijos ir energijos trūkumą ir iš tikrųjų Jonas Valančiūnas jausdavosi be energijos. Prislopęs. Prislopęs, iš tikrųjų pakankamai ilgą laiką, kol iš tikrųjų patikrino, ką jisai ten geria ir peržiūrėjo dar kartą visas sudėtis vaistų ir rado ten iš tikrųjų tas medžiagas, kurios būtent tas aplinkybės ir sukelia. Keista girdėti kestai tokią informaciją, kai mes kalbam apie NBA lygį ir kad galėjo būti tokios klaidos, tai labai liūdna, kad tokiais laikais vyksta ne tik Klaipėdoje pas sunkiatlečius tokios vaistų sukeitimai kažkokie netikėti, čia nežinau, gal buvo kažkokia konkurento ataka, ko gero kažkas kesinasi Jono Valančiūno status NBA. Bet jeigu kalbant rimtai, tai Jonas, manau, šitoje situacijoje daro viską, kas įmanoma jo galiai, būtent prie tokios labai jaunos komandos, kuri sutverta bėgti, lėkti, siausti, klysti ir daryti visas tas klaidas, kurios daro jaunos komandos, o jis būtent kaip tas veteranas keičia kažkiek Memphis žaidimo pobūdį, yra maitinamas kaip tas toksai lokys, kiek įmanoma perdavimais ir jis iš ką gauna, tai jis viską tą padaro. Ir kalbant apie jo progresą, būtent, aš skirčiau tai, kad jis tampa po truputį ta tokia tritaškė nedidelė grėsmė, ne tik dėl jo šiek tiek pakilusio išmestų tolimų skaičius, bet iš viso, kad jau gynybos jį traktuoja kaip kažkokią grėsmę ir tai, manau, padeda bent minimaliai Memphis jau skurtis erdvės baudos aikštelėje ir Valančiūnas tampa tuo bent minimaliai aikštę praplenčiančių žaidėjų ir man pasirodo, kad jisai jau vis labiau automatiškai atlieka perdavimus. Jeigu mes Toronto laikais galėjom sakyti, kad na, aikštės matymas, kamulio skirstymas yra didžiulė Jono problema, dėl ko stringa Toronto puolimas. Tai dabar aš matau didesnius tokius progreso
pokyčius būtent jo išties matyme ir situacijų vertinime, kaip jis gali asistuoti komandos draugams. Jeigu kalbam apie šį mainų terminą, aš manau, kad Jonas dar neturėtų būti išmanytas, bet žiūrėdamas į ateitį, žiūrėdamas į priekinę liniją su Jarenu Jacksonu ir Brandonu Clarku, tą patį matant Ja Morantą, aš manau, kad vis dėlto ar tai vasara, ar dar kitą sezoną Valančiūnas vis dėlto gali būti iškeistas į kažkokius kitus žaidėjus, bus norėta suteikti daugiau laiko tam pačiam Jacksonui ir Clarkui, kol jie auga, Jonas kaip mentorius yra viskas tvarkoje, bet Memphis, jeigu auks, jeigu rezultatai jų kils, kas dabar iš tikrųjų stebina, kur jie stovi, tai jiem turbūt reikės pastiprinimo kažkokiose kitose grandyse. Reikia pastebėti, kad Jonas Valančiūnas iš tikrųjų tapo gan pavojingas žaidžiant pick and popą. Varžovai dabar jau turi gerbti jo metimą iš distancijos ir aš galvoju, šitas ginklas gali būti panaudotas ir europinėme krepšinėje ir Lietuvos nacionalinėje rinktinėje, kodėl gi ne, jei tu gali po pick and popo išmesti tritaškį ir pataikyti NBA, kur dar yra toliau trijų taškų liniją, tai drąsiai gali tą patį kartoti bent jau keletą kartų per rungtynes ir žaidžiant FIBA krepšinėje. Tai irgi labai geras dalykas, kad Jonas Valančiūnas pradėjo mesti tuos tritaškius, taip pat ir vidutinius metimus. Svarbiausia, kas mano akimis yra, kai Jonas Valančiūnas buvo mainomas į Grizzlies, kai jis turėjo tą žaidėjo opciją dėl papildomų metų pratęsti kontraktą, klausimas buvo keliamas ne toks, ar Jonas Valančiūnas pritaps Grizzlies. Klausimas keliamas buvo toks, ar tokio centro apskritai dar reikia NBA lygoje. Tai savo žaidimu Jonas Valančiūnas į šį esminį klausimą atsako, kad toks centras gali būti naudingas, kad jis gali žaisti, kad jis gali būti aikštelėje šalia atletiškų jaunų talentų. Ir kitos komandos lygiai tą patį mato. Ir aš manau, kad jei kažkas būtų suinteresuotas Joną Valančiūną gauti, turėtų už jį atiduoti vis tiek pakankamai stiprų žaidėją ar keletą žaidėjų. Na, tai turėtų būti gan vertingas pasiūlymas Memphis Grizzlies organizacijai. Jeigu būtų organizuojami mainai, tai ne tas atvejis, kai Grizzlies norėtų tiesiog atsikratyti didelių kontraktų. Jie mainytų žaidėją, kuris turi vertę, kuris įrodo, kad šitoje lygoje pajėgų žaisti ir šiuo metu žaidžia turbūt geriausią karjeros krepšinį. Jei žiūrėsim į statistiką, tai tokių rodiklių jis nerinkdavo net ir Toronto Raptors komandoje. Teko girdėti iš tikrųjų, kad Jonu domis ir tie žymiai didesni klubai, kurie pretenduoja į kovas netgi ne dėl aukštesnių pozicijų atkrintamosiose varžybose, bet galbūt net į čempiono titulus ir tai tik dar kartą įrodo, kad prie tam tikros situacijos komandoje, kur reikėtų būtent tokio stiliaus žaidėjo kaip Jonas Valančiūnas, tai nėra išnykusi rūšis ir aš galvoju, kad jeigu Jonas Valančiūnas jau bus išmainytas, tai būtent nebus mainomas į tas dar žemiau, dar prastesnėse situacijose esančias komandas, o į tas komandas, kurioms galbūt Jonas pasirodys kaip ta dalis, kurios reikia kaunantis dėl aukščiausių tikslų. Galima net ir tokių palyginimų labai akivaizdžių surasti. Los Angeles Clippers, viena geriausių komandų lygoje šiuo metu, ten savo vietą ir savo minutės turi Ivica Zubacas. Ar jūs manot, kad Jonas Valančiūnas blogesnis už Ivica Zubacą? Aš nemanau, aš manau, kad jei nėra žymiai geresnis, tai bent jau tikrai nėra prastesnis žaidėjas ir panašų vaidmenį jis tikrai galėtų atlikti į čempionų titulą pretenduojančioje komandoje. Taip tai nebūtų žaidimas ketvirtų kėlinių, tai būtų galbūt apie 20 minučių pradedant starto penkete, bet jei kalbėtume apie gerą čempionišką komandą, tai aš manau, kad ir pačiam Valančiūnui būtų įdomu patekti į tokį projektą. Manęs tai šiaip Jono Valančiūno žaidimas, dabartinis sėkmingas, nestebina taip labai kaip Memphis komandos, kuri iš tikrųjų ir rezultatai, pergalių skaičius dabar pastaruoju metu įspūdingas ir tie rodikliai. Nuo gruodžio Memphis pirmauja pagal rezultatyvius perdavimus visoje lygoje, pagal metimų taiklumą yra antras. Galvoju, kad tikriausiai tai labai didelis ir jaunojo trenerio nuopelnas Taylor'o Jenkins'o, tik tai 35 metai, jisai antras pagal amžiaus jaunumą NBA yra. Ir dar nežinau, ar atkreipė dėmesį ir įdomu, kiek prisideda tas trenerių štabas, kuris yra labai sudarytas iš labai daug mums matytų veidų. Tikriausiai galima pastebėti už trenerio pečių ir Nevinas Pahija, kuris dirbo sėkmingai su Vilniaus Rytu ir po to kažkiek tai Eurolygoj. Taip pat Davidas
Maklūras, krepšininkas, kuris yra žaidęs ir Neptūnį, ir Nevėžį, jis irgi vienas svarbiausių dabar pagalbininkų, ir Rašonas Graudasas, tas pats žmogus, kuris 6 klubus Lietuvoje netgi spėjo pakeisti per savo karjerą. Jisai yra dar, galima paminėti, yra Žydrūno Ilgausko bičiulį, Vitalijų Potapenką, kuris irgi ten dirba, ir Skūnį Peną, irgi toksai žaidė bent 10 metų Europoje. Štai toks margas asistentų būrys, vieni sėdė arčiau pagrindinio trenerio, kiti toliau, antroji gal eilė, trečioji, bet kažkiek tai irgi įneša savo Sunku dalį. Pasakyti, aišku, kiek kuris ten už ką atsakingas, bet Tayloras Jenkinsas, jis gan ilgai talkino Michael Budenholzeriui. Labai stipriai vertinamas yra Budenholzeris NBA lygoje ir, manau, pasisėmė patirties iš šio trenerio ir bando panašią filosofiją kažkokią perteikti į Memphis Grizzlies ir tikrai pranoksta bet kokius lūkesčius. Grizzlies komandai niekas neprognozavo 8-uko, komandai buvo piešiamos vienos paskutinių pozicijų vakarų konferencijoje. Aišku, dar tik įpusėjo reguliarusis sezonas, negalima atmesti ir to, kad Grizzlies net laikys to tempo ir jauna komanda leisi žemyn ir neišsilaikys toje 8 vietoje. Bet pozityvo tikrai yra, žiūrint į ateitį, bet mes, aišku, labiau kalbam ne apie Grizzlies perspektyvas, o apie konkretaus žaidėjo Jono Valančiūno. Tai, nu, jeigu Valančiūnas atbūtų visą šitą kontraktą Grizzlies komandoje, pagal tai, ką aš matau, treneris juo tiki ir jis drąsiai galėtų žaisti ir kitose sezonuose šalia viso to jaunimo. Kęstas Rinkus, Rytis Vyšniauskas, Donatas Rubinas, tokia buvo laida Ginčas. Mūsų epizodus galite rasti portale 15min.lt ir YouTube kanale Odangaus Sportas.